Lažybos, lošimo automatai, BetSafe. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Jo. Opa, kaip aš taip vėlai išėjau, ten rodė dar daug laiko, 30 mačiau. Tu nebijok su manim kalbėti. Tai ką, tu su Doviu pradėsi jau, žinia? Bet kodėl tu su Laksa negali? Nu, tai, man. Aš tos derinius. Pamenu, man ir geriau. Sveikas. Opa. Kas čia buvo, kai? Jeigu prie tavęs taikosi, ne tu. Let's go, davai. Bravo. Sakau, didžiaus kaip padaręs, kad visą kaip du šokį su galo visatas. Ir aš jį du. Bam. Hey, one side. Hey, 42. Let's go, давай. 42. 42. Four up, hey. Four. Switch it. One. Hey, 42. Hey! Seną, ne? Jas matau, o raidė, gerai? Kurie? Čia irgi o. Šitą. Bet šitą pasirinkų šitą, gerai? Šiuot! Hei, mes viską pralošim tuos tipus, davai. Hei, jodi. Pala. Hei, guys, tu žaidžiam, jie. Flešą žaidžiam iškart, išvalykit, leiskit du prieš du. Hei, man! Guys, we have only one foul, and all tips we losing. Let's go, be aggressive. Visus tokius, peace. Agresyviau, Hebrite, davai agresyviau. Zero foul, davai. Kas pastatė nam plaukų įsisekęs kažkokį? Galėtas. Bravo. O, čia. Ei, visi jų kamuoliai tokie, davai agresyviau. Bravo, Rokai, bravo. Let's go, push the ball. Davai, Deivi. Opa! Zero foul! Agresi! Under! Matsai! Opa! Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Geras rokas. Ei, davai gynyboj, dirba, davai. Wow. Ei, gynybo agresyviau, davai. Pirmą kelį, vieną baudą, dabar nulis. Bauda! Lembas pradžiuosi gaučiau, tą pirmą nepagavau trajeką. Antrą reikėjo, mes žinai tokį. A jie ten specialiai dėmėjo? Ar... Ne, tad susimaišė, gal žiai sikėtė susimaišė. O gal, nežinau, gal specialiai. Davai. One foul. Ei, mes negrįsėjus pirmą kelį, vieną baudą. Dabar vieną baudą, davai, gilis.
Ei, Lukas! Jisai pas mane ima. Aš stovi, jisai pas mane ima. Nu pažiūrėk, ką jisai sušipė. Ką jisai sušipė dabar? Aš taip laikausi kabiną už mane. Stovi, aš taip stovi, jisai pasidėjo mane galbūt. Ką man išeiti salę? Aš klausyk. Ten nedai man baudelis, tu tai? Nu ten gybėmiau per kamulį apačioj. Ten apačioj, žiūrėk, nedai baudelis. Ėmėjau tai va. Jisai bėga ir aš įtraukiu, kad aš jo negaudžiu nesaugiu. Aš jau žinau, kad tu nori pasakyti, aš daugiau noriu pradėti nuo komunikavimo. Tai davai, ateik pas manęs paklausti, kad ne per aikštą jie gerai. Ei, tu faus, tu mo faus! Ei! Čia, ei, ei! Šitas bėga, man įlydėt ar aroskai perduoti aroskai? Perduoti. Gerai yra, aš nematau. Žinai, man buvo du nukai. Žinai, vieną gaunu nesąmonę, vyksiu labai. Tas didelis nemindė, turi užtvarus. Ei, padėk, ten kirs kam. Atsargiai, čia kirs į apačią. Vykdėlis? Ne, mindė. Jie keičia nepramu. Sorry, Austin. Mai. Būm ant denių. Baulas ėjo dabar vis taip, 2-1. Buvo 8 dabar, 2-1. Maksa, defend you, go in front, ass, give me the ball. Pass down, easy, good. Ta prasme, nesujudinom kamulio, vėl taip bum, bum. Vokelį, nereikia tokių, nereikia. David, jeigu gerą progą atakuok, tu prieš vieną padarysi. Ne žiūrėk.
Nuomintis, aš mačiau. Ne, man atrodo, galvoja. Aš turėsiu per vietą. Gerai, gerai. Ne, jam ir tu dar bėgi ir nuspyri. Ne, tai po to tam dar. Nu ca, aș dau 7 secunde. Tai įsimetam, po. Deivi! Deivi! Minde! Minde! Ba. Blogą turim, ne? Karas visai patobulėjo. Karas geras. O dabar jau taip. Niekas Бум, цунами! Ну, кур парашюк остался. Пожадею, Рира. Ну, бишки сиганду, да, не? Мя сирги сиганду. Ай, чувак. Ай, чувак, ты.